Labą dieną, bičiuliai. Su jumis YouTube kanalas Modestas žuvauja. Ir šį kartą Nemunas ir ta mistinė žuvis ūsorius. Su manim Giedrelis yra jau, jisai ten mėto meškerės, kažką tai krapštosi, kažką tai daro, mane pastatė čia per vidurį tarp savo tų šienveržių, kaip kokį, nežinau, pavainikį, bet viskas bus gerai turbūt. Ir kągi apie ūsorių žūklę, nu visgi daugelis turbūt iš tos jaunesnės kartos žmonių net gyvai nėra matę to žuvies, o jų tikrai, tikrai yra Nemune, tarkim, čia, jeigu aplink Alytų kalbant, aplink Punę, tie patys Nemajūnai, jų yra tikrai daug ir kažkaip užmiršta ta žūklė. Senais laikais labai aš juos stipriai gaudydavau, įdomi, stipri, drūta žuvis, tik reikia tų švinų kilogramo, bet nu toks pasiruošimas labai labai yra paprastas, tai švinų daug, kabliukų daug ir turbūt viskas, jokių jaukų, nieko nereikia, kažkaip nėra mados čia pas mus tokio kaip ir Anglijoje, tai ten su jaukais gaudo, gali būt, kad ateityje pabandysiu ir aš juos tikslingai jaukint, tikslingai gaudyt su šeryklą, bet šiai dienai dar ta tokia primityvi senoviška ūsų žūklė ir ko mums reikia, iš tikrųjų, va, mano visi įrankiai ir visi masalai. Kas liečia švinus, gal truputėlį apie sistemą, apie kabliukus, apie švinus, vėliau papasakosiu, švinai dideli įrankiai, irgi drūti, kaip visuomet, kaip jau šiemet, ne visuomet, kaip šiemet gaudau šį sezoną. Daug banakso kotais, tai ir šiandien tas banakso mega feederis 390 iki 190 gramų, visgi švinai sunkūs, žuvis stipri, tai kad su liaunesne meškerė tikrai būtų sunku susidoroti su ta žuvimi, neaišku, kaip čia mums šiandien seksis, bet bent vieną ūsorių tikiu, kad pagausim, na aš gal ne jau biškį atitolęs nuo to žuklės, bet tikiu, kad Giedrelis įvolins, pas jį ir šansai didesnė, jisai su dviem meškerytėm gaudo, aš su viena, visada su viena praktiškai gaudydavau ir senais laikais būdavo taip, kad reikėdavo rankoje net laikyti, kada mažesniai sroviai gaudai tie klioveliai tokie atsargūs ir masaliukai. Masaliukai tai tokie, kurie gyvena upelyje, tai trandės. Va. Pas mus vadinama Dzūkijoje trandėmis, kitur vadinama Druskininkų krašte pindragais. Yra iš tikrųjų ką veikt, kad jų prisirinkt, bet Giedrelis senas vilkas kažkur datyko jas ir niekam nesako, kur renka, sako, modulį, aš tau parinksiu, tu čia nesugalvos varomo būdu, parinksim, atvažiavom į jo seną gerą mylimą vietelę ir bandysim suviliot ūsorių. Kas liečia, tarkim, paros laiką, kada juos geriausiai yra gaudyti, tai šiandien mes atvažiavom iš ryto, ne iš ankstyvo, truputėlį pramėgę, bet daugelis kalba, kad galbūt produktyviausia senais laikais ir aš gaudydavau dažniau vakare, tarkim, ten po mokyklos kažkokios ar po treniruotės, kiti gali po darbo nuliekt, nu, nes, bet mano galva, kad nebūtinai. Senais laikais gaudydavom tik vakarais, rytais, esu tikrai po to ganėtinai nemažai kibimų sulaukęs, ganėtinai nemažai pagavęs ir dienos metu. Dabar dar jų tik, tarkim, jeigu apie metų laiką kalbant, tai dabar dar jų tik pradžia. Būdavo taip, kad net gaudydavome jau šalnos stiprios, žiedeliai net šaldavo ir puikiai kibdavo ūsoriai. O dabar sumetę meškerytės, laukiam kibimų.
Geras. Nu, pažiūrėję. Giedrius, senas ūsų meistras. Cik, cik. Maliukas turėtų būti. Nedėlis turėtų būti. Tai 30, nu, nedaug. Žiūrėk. Ūsorius, ta tokia mistinė žuvies iš tikrųjų. Koks žuvies grožis. Opca. Mažas krokodiliukas. Jėga. O, koks. Up. Up. Ai, ai. Kaip gražu, nu, Giedrelį nusijuodė. Dar susijaudinęs vyrukai. Smaguma. Smaguma. Koks gardus kasnelis ūsačikui. Va koks antrasis ūsorius. Op, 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 op. Kaip didelis kilbas. Kibimas toks užtikrintas, jau galvojau, geras ūsas. Patys matot koks. Kągi apie sistemą, jeigu tai sistema tikrai labai yra paprasta ir elementari, tai švinas. Visgi siūlyčiau rinktis, man kažkaip pasiteisinę labiausiai, kažkaip mažiausiai turbūt įtakoja tas rovė ir kada užsikabina už to akmenio, tai forma, jeigu apie formą kalbėtai apvalus, va. Arba čia švinutų pas mane ir apvalus, arba tokia, va, kriaušė. Bandęs esu gaudyti ir su vatais, va, tokiais, va, švineliais, kada su ragais tais būna. Kažkaip nežinau, kada gaudai tą ūsorių, tai visgi būna daug tų, tikrai jau, jeigu lėksite ūsoriaus medžio, tai tikrai žinokit, pasiimkit nemažai švinų, nemažai pavadėlių ir nemažai kablių. Tai sistemėlė visiškai paprasta, tai karabina su suktuku. Aš dedu tokį visada siliukonas ar čia guma kažkokia, tai slankiuojant į šaratuką ir suktukas. Švinų svoriai čia, va, tarkim, dabar va gaudau šioj vietoj su 4 uncijom. Ne visada tikrai tokių reikia, kada būna į pavakarę gaudai, visai tie ūsoriai išeina netoli, tai nuo, tarkim, nuo 80 gramų iki net 5 uncijų, kada reikia toli mest, kada reikia toli laikyti. Ir pavadėlio ilgis, irgi šį kartą aš dabar va užsidėjęs toks ganėtinai ilgas, čia apie 1,5 metro, bet trumpinuosi pavadėlį, kada būna, tarkim, čia šitoj vietoj nėra kažkaip jokių tų mažesnių žuvų, tai tos žuvys, tai kaip ir tas pats ešerys, šapalas mėgsta,
Tos pačios kuojos, visgi tas trandė vadinama, trandė, jeigu neklystu, yra ilgakojo uodo lerva. Apie masalus, jeigu dar, tai tinka puikiai ūsoriui tas pats ir lomžirgio lerva. Jų galima prisirinkti irgi nemune, purvinė, kažkur, kas vieni su tinkliukais renka, kiti šiaip rankom plauna, kiti po akmenim, toks lomžirgio lerva būna irgi delikatesas ūsoriui. Ir naktinis sliekas. Irgi jau jeigu bėda visiška, tai galite tikrai naudoti tą naktinį slieką. Ir kokiose vietose ieškoti ūsorius, tai visgi daug tikrai iš tikrųjų yra vietų Nemune, kad toks vadinamas kaip perikatas, tai akmenų ganėtinai ilgas ruožas, ten visiškai seklu būna, tai prieš jį, tarkim, jeigu susiradote tą tokį akmenų tą ilgą ruožą ganėtinai, tai eit aukščiau jo prieš srovę. Visgi ūsoriai mėgsta mano galva tokias vietas labiausiai. Apie kabliukus. Kabliukus naudoju jau irgi ne pirmą kartą iš tikrųjų, tai Pontoon 21 firmos. Kas liečia kabliuką, jo nereikia, kad jisai būtų labai storas, bet reikia, kad jisai būtų tvirtas. Tai tarkim, va šiandien naudoju trečio numerio. Va. Tikrai smagus kabliai, kas liečia ūsorių, kas liečia karpių žūklę, žodžiu, didelių žuvų žvejybą. Valas. Valą naudoju 3-3, 0-33, pavadėlis 0-30. Tikrai nemanau, kad reikia susiploninti labiau, gal net dar pasistorinti, nes, nu, kaip jau ir sakiau, tų akmenų daug, tų praradimų daug, o visgi, kada storas valas, tai kartais atiduoda, kartais neatiduoda. Pavadėlis geriau naudot fluorokarbono. Visgi daug tų tokių ir kriauklių, ir akmenų, nu, visgi mažiau įtakoja tą fluorokarboną, ne taip jį nupjauna. Kotas jeigu. Kas liečia kotą, tai tikrai aš jau šiemet su juo daug žuvų esu sudorojęs didelių, tai Banakso Mega Feederis 390 ir nuo 100 iki 190 gramų tikrai drūta meškerė. Ir kaip jau minėjau, kad nu reikia su ta žuvim susidoroti, nes nugi kas nesate pagavę, tikrai verta pabandyti, žinokit, bičiuliai, kada užkirsite, pamatysit, kada ūsas eina prie srovę, nu, jokia kita žuvis taip neina, dugnu spaudžiasi ir slenkasi prieš srovę, tai jau kaip ir senais laikais sakydavo tėvukas, jeigu užkirtai kažką, nežinai, kas pradėjo eit prieš srovę, žino, kad ūsorius. Ką daugiau, net nežinau, ai, nu tai tų vadinamų trandžių, kiti vadina pindragais, galite prisirinkti upeliuose, šaltiniuose, kažkur miške. Reikia, aišku, pavargti, reikia pasikapstyti ant ganėtinai nemažai, bet visgi prisirinkai, samanose laikai, samanos turi būti drėgnos, šaldytuvė ir ganėtinai ilgai išsilaiko. Kas liečia ant kabliuko, ką dedu, kiek dedu, ta prasme, tai esu gaudęs ir ant vienos trandės, tada dar dedi mažesnį kabliuką, bet jau čia būna, kada būna vėlyvas ruduo. Vieną tiesiog dedi, gražiai užmauni ir meti. O šiuo atveju 3-4 dedam, kaip ir su Giedreliu kalbėjom, jau iš šiandien vieną į pagavęs tą ūsą, tai 3-4 trandės pats tas. Taigi tiek, bičiuliai, dar norėjau paminėti, kad jeigu jums patinka mano laidos, galite tikrai pervesti ten tą vieną pinigėlį, jie visi yra svarbus ir kas dzūkai, kas nedzūkai, iš kažkur kitur atvažiuojate į žvejo pasaulį, Kauno gatvė 42 Alytuje, yra ten tokia taupyklė, tai galite ir ten paremti YouTube kanalą Modestas Žuvauja. Taigi tiek, bičiuliai, ir su jumis buvo YouTube kanalas Modestas Žuvauja. Iki.